Ketvirtadienio vasario 22 dienos laidoje Juozo Paukštelio progimnazijoje atidarytos erdvės skirtos mokymuisi, laisvalaikiu ir sportiniai veiklai. Santa Poškutė ir Faustė Dirsytė džiugins kėdainiečius iš televizijos ekranų savo nuostabiomis dainomis. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje apdovanoti fotografijų konkurso Aukštaitija nesvietiškai gražus kraštas nugalėtojai ir dalyviai. Juozo Paukštelio progimnazijoje atidarytos erdvės skirtos mokymuisi ir laisvalaikiui, sportiniai ir neformaliai veiklai. Šiandien džiugia akimirka mūsų progimnazijoje, nes švenčiame dviejų erdvių skirtų jaunimui atidarymą. Tai yra sporto erdvė ir kita erdvė yra skirta laisvalaikiui ir renginiams organizuoti. Erdvės yra įrengtos tūkstantmečio mokyklos programos lėšomis, taip pat dalį lėšų irgi prisidėjo pati progimnazija. Šių erdvių reikėjo, nes įgyvendinant atnaujinto turinio programas, ugdymas turėtų būti ne tik klasėje, bet ir įvairiose kitose erdvėse. Ir šios erdvės yra įkurtos funkcionaliam teikimui ugdymo proceso, labai mobilios bus ir tikrai skatins mokinių ir mokytojų taip pat kūrybiškumą. Įrengta sporto salė, vaikai jau džiaugiasi, po naujųjų metų pradėjom sportuoti sporto salėje, o šiandien yra atidaroma erdvė skirta mokinių laisvalaikiui ir renginiams. Įrengtos patalpos pusrusyje, vietoj buvusių rūbinės patalpų, knygų saugyklos patalpų, dabar įrengtos patalpos vaikams skirtos moderniam ugdymui. Kūrybiškumo skatinimui, aš manau, kad šiose erdvėse vaikai realizuos savo idėjas ir tikrai atskleis visą savo turimą potencialą. Direktorė Tereza Sotnik pasidžiaugė, kad jau yra įgyvendinta beveik pusė tūkstantmečio mokyklos programos projektų. Buvusiose rūbinėse atsirado nuostabios erdvės poilsiui, renginiams, susitikimams, pabendravimui, edukacinėms veikloms. Gyvendinam beveik 45% skirtų lėšų. Apie ką dabar svajoja Paukštelio bendruomenė? O, svajonių tikrai yra. Ir nuolat turime svajonių. Šiuo metu jau yra kuriamos naujosios patalpos, skirtos robotikos laboratorijos ir menų laboratorijos rengimui. Pagal tūkstantmečio mokyklų projektą beveik 3 milijonų eurų investicijos suplanuotos 4 rajono ugdymo įstaigose, Šviesiosios ir Atžalyno gimnazijose, bei Ryto ir Juozo Paukštelio progimnazijose. Be galo džiaugiuosi visomis 4 mokyklomis, ne tik Paukštelio progimnazija. Dar tik pradžia, sakykime, įpusėjusi, pusiaukelį esame ir tai jau labai džiugu. Ne tik savivaldybėje, sakykime, kad projekte tokiame dalyvaujame nemažame, bet ir pačioms mokykloms ir, kiek žinau, iš direktorių labai džiaugiasi vaikai, tėvai pamatė erdvės gražias, vis dėlto tai nuteikia vaikam, ko gero, ir motyvuoja vaikus ateiti į mokyklą. Ne tik erdvės pagražės, bet yra daug ir minkštųjų veiklų priemonių numatyta. Tai vaikai akivaizdžiai pajus ir tėvai, ir licenzijos, platformos mokymosi įsigijamos, ir mokymai ir tiek mokytojam, tiek ir tinklaveikos principų visos rajono mokyklos tai turėtų pajusti, kai prasidės bendrieji mokymai. Tai aš manau, vienareikšmiškai ne tik per kietasias, bet ir per minkštasias priemonės, tai pajus visą švietimo bendruomenę. Meras Valentinas Tamulis sveikindamas Juozo Paukštelio progimnazijos bendruomenę pasidžiaugė, kad mokyklos tampa šio laikiškesnės, jose vaikai turi kur praleisti laisvalaikį, o ir mokytojams patogiau dirbti. Šiandien lankantis Paukštelio progimnazijoje, turbūt vėl eilinį kartą galėsime pasidžiaugti atnaujintomis erdvėmis. Ir kiekvieną kartą, kai čia lankausi šitoje mokykloje, iš tikrųjų yra kuom pasidžiaugti, nes direktorė tikrai turi parodyti kažką tai naujo vis padaryta. Na, džiugu iš tikrųjų, kad mokykla dalyvauja tūkstantmečio mokyklo tam projekte ir iš to gali, kaip pasakyti, pagerinti kai kurių patalpų, sakykime, būklę. Na, manau, kad neužilgo tas laikas, kai mes vėl šitoje mokykloje susitiksime ir pasidžiaugsime atnaujintų sporto aikštynų viskas. Tai iš tikrųjų džiugu, kad iš viso mūsų 4 švietimo įstaigos dalyvauja tūkstantmečio mokyklo programoje. Jos atsinaujina savo erdves, na, vat, Ryto, sakykime, progimnazija, sporto aikštynas, taip pat šiemet galėsime pasidžiaugti viskas. Tai iš tikrųjų džiugu, kad dalyvauja ne tik šitame paminėtame projekte, bet dalyvauja ir tuose projektuose, kur tik mokyklos mato galimybę, kad pritraukos lėšas galima atnaujinti ir pagerinti
ir mokiniams sąlygas, sakykime, ir mokytojų kolektyvų džiugu, ir manau, ir tėvai, ir visą krašto bendruomenį džiaugiasi vis gražėjančiamis mokyklomis. Į Respublikinio dainų dainelės filmavimo etapą vyko ir dvi kėdainietės. Vos 3 metukų Žilvičio darželio auklėtinė Santa Paškutė ir 8-metė Ryto progimnazijos dainininkė Faustė Dirsytė. Mačios mergaitės zoninėje atrankoje taip savo artistiškumu ir nuoširdumu sužavėjo komisiją, kad iš beveik 600 dalyvių buvo atrinktos į pačių geriausiųjų gretas. Dainų dainelės koncertai nuo šio sekmadienio jau transliuojami ir tęsis iki gegužės 5 dienos. Jaunasias atlikėjas atradusios mokytojos džiaugiasi, jog dainiečiai galės pamatyti mūsų dainininkių pasirodymus kartu su kitais Lietuvos kylančiais talentais. O ir pačioms atlikėjoms labai svarbus kraštiečių palaikymas ir vertinimas. Tai kiek laiko jau tu dainuoji ir kokią dainelę dainuoji? Tinderiuska. O kiek dar moki dainelių? Moki daugiau? Kokių dar moki? Nežinau. Žinai, kokiu dar moki. O šitą dainelę kas tave išmokė? Mama. Hei. Ir jinai tau graži? Taip. Labai. Ir tu dabar važiuosi dainuoti daug žmonių? Taip. Nebijosi? Čia toks atrastas talentas. Rugsėjo mėnesį iš tikrųjų. Labai netikėtai. Prieš porą metų su Santo sese dalyvavome dainų dainelėje ir kažkaip pagalvojau, kad verta pabandyti ir paklausyti. Ir tai yra mūsų mažasis talentas. Tai labai džiaugiamės, kad tokių yra. Kaip daug dirbam, kaip patinka vaikam dainuoti, tai pavyksta ir kažką nulipdyti. O svarbiausia, kai būna iš ko lipdyti. Ir būtent, iš tikrųjų, ko reikia vaikui, kad jis norėtų dainuoti, kad neišsigas? Jam turbūt turi pačiam patikti muzika, jam turi patikti žaidimas, nes daina kaip ir žaidimas. Jeigu patinka, tai tada mes dainuojam, ar ne, arba žaidžiam. Bet jeigu nekabina, kaip sako tas žodis, nu, tada jau kiti reikalai, tada jau reikia keisti repertuarą, kaip ir keisti žaidimą, nu, tai čia... Tokių būna variantų, o čia yra maži vaikai, jie viską pasako akimis, veiksmais, kas jam patinka ir ko jie nori. Jie mums kartais pasako, ko jie nori. Mes nebijome mikrofonų ir mums labai patinka publika. Kaip jūs nusprendė dalyvauti dainų dainelį? Na, tai nusprendėm taip, kad tiesiog atradau talentą, šitą šaunuolę Faustytę ir manau, kad reikėjo tiesiog sudalyvauti tame konkurse, nes talentinga mergaitė ir sekėsi puikiai. Dainuojam jau 2 metus, Faustė antrokė, tai va tuos 2 metus ir dainuojam ir dirbam nuo pat pirmos klasės, tai įdirbis yra ir dainelę kažkaip pasirinkom, patiko labai Faustė ir su ta daina tiesiog ir keliaujam toliau. Ko reikia vaikui, kad jisai būtų drąsus, kad būtų gal daugiau koncertų, kokių darot, kaip? Taip, tai reikia pasitikėjimo, reikia noro dainuoti, reikia mylėti muziką, mylėti dainą, na, aišku, ir žiūrovų reikia, kiekvienam atlikėjui reikia žiūrovų. Ir mokykloje koncertuojam, ir čia šiandieną buvo koncertas. Tai kokią dainelę dainuosi ir iš tikrųjų, kuo jį tau patinka? Aš dainuosiu krokodilą ir man jį labai patinka, nes... Nežinau, man labai gerai skamba, nežinau, man jie žodžiai patinka. Apie krokodilą ir koks bebūtų, jį reikia visieną mylėti. Ir būtent kas tau labiausiai patinka dainuojant? Ar kad publika džiaugiasi, ar tiesiog, kad tu drąsesnė patalpiko? Kad visi mane palaiko, nu, žodžiu. Tai, tau reikia, kad palaikytų? Jo, kad palaikytų ir kad bent kažkas girdėtų. Kad nenustočiau dainuoti. Reikia, kad kuo daugiau gražių dainų skambėtų, ar ne? Jo. Tai žodžiu, džiaugsiesi, kai visi pamatys, kokia graži ta tavo dainelė. Mhm.
Sako, gerai. Ir apie ką svajoji? Ar norėtum dainuoti kokioje didelėje scenoje? Jo. Tai dar reiks daug mokytis, ar ne? Taip. O mokytai ar gera, ar smagu su jie mokytis? Pati geriausia. Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pagerbti fotografijų konkurso Aukštaitija nesvietiškai gražus kraštas nugalėtojai ir dalyviai. Šiandieną Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos bibliografijos ir informacijos skyriuje kraštotyros erdvėje vyksta gražus renginys. Praėjusiu metu pabaigoje biblioteka organizavo fotografijos konkursą Aukštaitija nesvietiškai gražus kraštas, kuris buvo skirtas Aukštaitijos metams. Konkurse buvo kviečiami dalyvauti visi, kurie mėgsta fotografuoti, tiek profesionalai, tiek mėgėjai, jaunimas ir suaugusieji. Konkursas iš tiesų buvo labai sėkmingas, dalyvavo 27 fotografai, kurie pateikė 89 darbus. Prizininkus išrinko vertinimo komisija, atsižvelgdama į kūrybišką temos atskleidimą, originalumą, meistriškumą, meninę vertę. Tad šiandieną bibliotekoje bus apdovanoti konkurso nugalėtojai. Pirmoji vieta konkurse skirta Algimantui Lūžai, už jo darbą bundantis įsoslėnis. Antroji vieta Mindaugui Nefui už fotografiją pavadinta Lietuvos geografinio vidurio stebuklai. Trečioji vieta skirta Reginai Jasinskienei už darbą Senoji varpinė. Taip pat išrinkta publikos nuotrauka favoritė, už kurią socialinėme tinkle Facebook žmonės balsavo. Tai suaugusių kategorijoje daugiausia palankumo sulaukė Vilijos Bačiūnaitės fotografija Labūnavos Dievo apvaizdos bažnyčios varpinė pavasarį. O tarp jaunimo Oskaro Čerenkovo darbas Ryto rūkas vienas. Ir žinoma, norėdami paskatinti jaunimą, kuris gausiai dalyvavo konkurse, bibliotekos darbuotojai pasveikins, apdovanos visus jaunuosius kūrėjus šiandien dalyvausius. Pirmosios vietos laimėtojas Algimantas Lūža išaukštinęs įsoslėnio grožį, dažnas svečias Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje. Labai gražus saulės patekėjimas rūke. Praktiškai mano toks darbas surištas ir su gamta, ir su gyvūnyje. Tai kiekvieną rytą aš tos rytus matau, stebiu, fotoaparatas po ranka. Tai yra, neturiu jokių problemų šitokiam darbam padaryti. Dirbdamas stumbrinę, veterinarijos gydytoju, reikėjo truputį mokslinės medžiagos vaizdinės ir pradėjau domėtis augalais, gyvūnais, medžiais, tyrimus atlikti įvairius, reikėjo vaizdinės medžiagos, prisiminiau, kad turiu pats fotoaparatą. Susigyvenau su gamta, su gyvūnais, bendrauju su vaikais, važiuoju į mokyklas, gimnazijas kviečia, labai daug turiu ypatingai pirmokų, šeštokų tokių sėkėjų, tai laiškų gaunu labai daug, tai dėdė atvažiuoju pamokink, mes va čia sukūrėm naują būrelį, norim pamatyti, va tą, radom, pastebėjom, na, na yra, kad toks uždegė vienu žodžiu, kaip tą sprokstantį bombą, knatą, tai ir kol sveikata leidžia, bandau rodyti mūsų kraštą. Koks jis yra gražus, nepakartojimas, pernai teko ir Briuselį sudalyvauti. Tikimasi, kad šis konkursas taps tradiciniu, nes mylinčių mūsų kraštą ir įamžinančių juos fotografijose daug. Konkurso dalyvių geriausi darbai bus išspausdinti, bus parengta kilnojamoji paroda, kuri bus ateityje eksponuojama bibliotekoje ir keliaus po rajoną, o tuo tarpu kviečiame kėdainiečius apsilankyti visose bibliotekos erdvėse, kur tik vyksta parodos, pradedant vaikų ir jaunimo skyriumi, kuriame eksponuojamos ir profesionalų, ir mėgėjų, ir pačių bibliotekos jaunųjų savanorių parodos, taip pat suaugusiųjų skyriuje,
kur veikia Arkos galerija, taip pat antrojo aukšto parodų erdvė. Čia taip pat nuolat vyksta tiek iš kitų bibliotekų, iš Lietuvos muziejų paskolintos kilnojamosios parodos, taip pat krašto kūrėjų darbai. Muzikinę dovaną klausytojams dovanojo Kėdainių muzikos mokyklos fleitininkės, kurias paruošė mokytoja Julija Maksimec. Apsaugokime už Ukrainos ir visos Europos laisvę kovojančius karius. Paremti akciją Radarom galima telefonu 1485, skambučio kaina 5 eurai. Vasario 24 dieną 19 valandą Didžiosios rinkos aikštėje visuotinė tylos minutė. Kovo 2 dieną Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje tradicinis Kazimierinių kermošius. 10 valandą tautodailės dirbinių mugė. 14 valandą 13 Respublikinis liaudiškų šokių festivalis Kaziūnės suktinis. Kėdainių krašto muziejuje kovo 11 dieną 14 valandų 30 minučių Vinco Svirskio kryžių salėje Kauno kultūros centro projekto Skambantys raštai audiovizualinės instaliacijos pristatymas. Dalyvauja autorės Aurėja Jucevičiūtė ir Agnietė Janušaitė Vitkūnienė. Skambės Kauno kultūros centro sutartinių gėdotojų grupės Sasutalas atliekamos sutartinės. Šokio performance atliks šiuolaikinio šokio studijos šokio namai šokėjai Ema Senkuvienė, Adrian Karlo Baibeno. Renginys nemokamas. Kovo 14 dieną 17 valandų 30 minučių Lietuvos žydų gelbėtojų dienai skirtas koncertas Langai į saulę atverti. Skirtas Matildai Olkinaitei atminti. Dalyvauja Simona Zajančiauskaitė fortepijonas, Vytautas Giedraitis klarnetas, Kostas Tumosas smuikas, aktoriai ir režisierė Aušra Pukelytė. Koncertas nemokamas. Tradicinių amatų centre Arnetų name Radvilų gatvė 21. Kovo 7 dieną 15 valandą Lietuvos mokinių liaudės dailės konkurso Sidabro vainikėlis 10. Kėdainių rajono vietinio turo parodos uždarimas. Renginys nemokamas. Vat kas baisiausia yra, kiekvienam sulaukus brandaus amžiaus, bet gyveno aktyvų gyvenimą, turėjo savo profesiją, buvo gerbiami ir staiga stop. Pensija. Tai va čia būtinai reikia surasti kažkokią motivaciją. Kad ir telefonu, jeigu tau pasišneiki. O čia tas pats, kas išpažintis. Tai nuostabu, kai tu esi sukaupęs tiek meilės ir ją gali išdalinti. Paskambinkit 8-800-820. Pačios naujausios kartos televizija jau čia. Išbandyk nemokamai. Laimėk televizorių. Baltikum išmanioji televizija. Baltikum.lt